Aš jau gražiau. Galinis? Nesimato. Matosi, kaip nesimato. Na, aišku... Su zoomu gal, ar kaip paėmė marčiau. Nesimato, raimu, tamsiu. Nu, tamsiu, jo. Bet tai prieisi marčiau, bus gerai. Čia, žinok, kaip įtaunuoja būti. Ką? Jo, jo, gerai. Nieko nesimato. Šviesa, ne. Jo. Taip tamsiu. Labai galiniškai. Kokiai televizijos savojit? ŠMC. Šiuolaikinio meno centro. Tai mes šiaip menininkų televizijos. Per LNK duodo tam? Per LNK. TV vienas. Ai, tu vėl, žiūri. Labas vakaras. Pavėlavom truputį. Sveiki. Labas. Петрович? Да. Звать? Да, Петрович. В смысле вашего ученика? Да. Петрович? Да. Сколько ей лет? Ему, извините. Он. Мальчику, да. Мальчик, да. Так, шестой год. У них голова черная. Тут как бы идут такие, ну как у панки, точно, да. Как панки? Да. Ясно. И это, они значит, очень... люди из этих обезьян. Вот у нас многие спрашивают, вот я извиняюсь, про Петровича, говорят, ой, такой худой он у вас, Петрович, да. Петрович, да, это строение такое, да, я объясняю людям. Человек то же самое, может худенький кушать. O parduotuvėje jūsų nėra tik švarkų kostiumų, geresnės kokybės, pavyzdžiui. Yra va švarkai kostiumai. Ne, man kostiumai galvo. Prašom nefilmuoti. Tu iškviesim jį apsigus, negalima filmuoti. Jūs leidimą reikia gauti. Todėl, kad negalima, čia yra privati teritorija, jūs turbūt šito nežinot. Nežinojom, žinokit. Да, а что за пища? У нас очень как у людей? Или нет, у них 32 продукта только идет в рацион. Компоненты, которые... Ну, там меняем мы иногда. Мы меняем, конечно, да. Допустим, вместо рыбы сегодня вот крабовые палочки дали там. Или бутерброд с паштетом даем со шпротом. Лук, репчатый, зеленый, самозелень любую там. Я же сказал, ей будто некого висай подарить папу трансплантацию, как папу тут. Сюда? Да. Жрек, что пропьял, так это пишет папа. Растерзаю на мелкие клочки. А вот сейчас вот что вы одеваете, так это, конечно, чтобы для... Эстетично, чтобы... Эстетично, да. А если зимой, так они им же холодно? Обязательно. Потому что они фигура нестандартная. Ну, во весь косуге, Саш Сакау, когда ж нет, тик вот батас, рудас, вот там... Трумбос рынковес, лобы. Ар не трум? Kaip Jacksonas, žinai. Ar reakcija kokia-nibūt na zirklą jis, na svoje... Na zirklą jis. Jis? Da. Mimiku svoju načinai. Mimiku, da. Liba agresiju, liba da. Uznajot ili ką? No. Nu, matot, viskas gerai, bet jok darys, nes... Nu, man klausas trūkis. Jeigu čiki, tai čiki. Nori gražius atrodyti. Prekis angliškas. Nu, kaip sako, aš noriu atrodyti rimtas. Rimtas. А вот если телек показывать, вот у нас телевидение... Нормально смотрит. Смотрит или... Отлично, да. Только что текст не понимает. И не боятся. Что, все, поехали? Поехали. Все, на два часа, Настя. Да. И привезете вы нам ее, да? Да. Вы нам ее покормите тоже, да? Да. Конечно. Да. Чтоб не голодный у меня я. Получается. Он лезет сюда, всюду так. Лезет? А он как? Значит... Погауни. Лагуш поди. Ну, мальчик. Макака, да? Макака резус. Как Петрович Вильнес? Очень вроде бы нравится. Ну, это не первый раз он здесь. Гастролируете. В смысле, вы, как цирк? В Литве? Ну, первый раз. Первый раз, да? Да.
Gali biškiai. Labai gerai. Ne, nuspalvavom, sakau, šokoladinis toks berniukas. Labai gerai. Ai, ponė. Gerai, gerai. Kiekvienas turi savo skonį. Super modelis. Taip, kad negalvotum. O aš jo nenufilmok, nes jis basas. Ne, jie žena, permontos dėvis tvarkys. Truputį gal toks, žinai, 90 metų pradžia. 90 metų pradžia. Jo. Nu, toks, žinai, užsisėdėjęs truputį bičias. Ir New York'o 70. Jo, New York'as. Ar tik paskau žmogui pats galvok? Ne, o tai... Pakelt ranką į viršų ir įmastyk pats, kaip jautiesi su kostiumu. Kaip dizaineris, ar drabužių žmogus turi jausti. O ne klausytis, kas kabino makaronus. Nu, tai va būtų. Taip. Taip. Va, einas. O tu kada tam su kostiumą turėjai? Ne. Nu, ne. Bet, pavyzdžiui, žinai, kokį labiau norėtum, ar tamsaus, ar šviesaus? Aš norėčiau tamsaus ir platesnėm klešnėm. Nu, man, nors tau, žinok, tinka siauros. Sakai. Jo, tu mėgsti plačias kelnes, bet tau tinka siauros. Bet užsidėsiu. Naverna. Ага, любит. Все. Все, перестань. Ну, цепочка какая. Массивная, серебряная. Нам говорили, что он выпит, любит. Выпивает? Бывает. А у него стоп есть? В смысле, сколько есть, столько и будет пить или как? Или почувствует себя плохо? Он тормозит, он знает. Да? Первый канал, как называется? Да. Первый канал. И значит, вот то, что мы сегодня снимем, заснимем, не обязательно даже в первом этом выпуске будет показано. И то же самое, у меня был проект в Риге. Я делала обезьяна, она была, ну, тоже дрессирована. И я сделала альбом для этой обезьянки, потому что как бы люди делают для себя альбомы, ну, фотографируются там у памятников разных, да, с обезьянами, или там с жирафом, или там чего еще, да. Значит, я сделала наоборот. И вот сейчас мы делаем как бы такое продление этого проекта, но это уже в другом контексте. В другом контексте это как бы все смешано. Но это как вы увидите, в смысле, там много людей, которые здесь вот собрались, они и с телевидения, и из разных культурных сфер. Как бы вот это, эти наши будут передачи про не про светскую жизнь, а про обезьянскую. Это уголовой гегер. Потех. Не филмок. Не филмок. Не передай, а с Žinai, grįžtant, jeigu prie vakarėlio, tai akivaizdu buvo, kad, žinai, tikrai daug kas ten vyko, tikrai nepateks į trailerį. Reikia atkurti tiesiog, žinai, tinklą įvykių, kurie, tarkime, privedė prie šito vakarėlio, nenusisekusio. Aš manau, katastrofos vaidmuo yra labai svarbus. Todėl kažką, tarkime, organizuoti, kas nenusiseka, yra labai svarbu. Nežinau, man pats vakarėlis tai buvo baisiai toks išbarstytas. Nes buvo labai daug žmonių, buvo ankšta. Buvo sunku prasistumdyti. Kai tik tai buvo paskelbta, kad vakarėlėje bus filmuojama 10 kamerų
iš karto, žinai, pasikeitė viso vakarėlio, žinai, atmosfera. Kamera disciplinuoja. O kas ten buvo per vakarėlis? Metų šventė, švenčių šventė, buvo ir kalėdos, ir velykos vienu metu. Ir buvo kūčiukų, ir buvo... Glynai, Janso glynai, ir buvo... Kiaušiniai margučiai. Ir dar po to ir mūsų, aišku, kalakutas, ir dar... Švenčių šventė buvo. Ne, tai žinoma, kad detalės čia neatsimenysi tiesiog. Ėmė Jansas daužyti kiaušinius. Bet vakarėliu tai buvo sveika. Netgi galima pagalvoti, kad specialiai tie kiaušiniai buvo sudėti. Kad kažkas paimtų juos ir sudaužytų. Taip, žinai kaip. Jansas ėmėsi transgresijos. Sunku pasijusti beždžionę. Tai patys sakė Andriušis. Ne visos beždžionės kilusios iš Janso, bet visi žmonės kilus iš beždžionės. Ir nuo kada tada žmogus pasidaro beždžionę? Ar nuo tada, nuo 18 mėnesių, kai jį atpažint save veidrodį? Ar Lakanas tiesiog apsiriko prasmingai? Nes žmogus atpažįsta veidrodį, ne save, o beždžionę. Nes atpažįsti savėm, neužtektų fantazijos. Televizoriaus santykis man labai keistas šitam sapne su žmogum. Aristotelis pataisytų apibrėžimą, kad žmogus tai gyvūnas turintis papildomą sugebėjimą gyventi viešo politinį gyvenimą. Jis pataisytų žmogus, tai gyvūnas žiūrintis televizorių. Kai jis jungia televizorius, baigėsi psichoanalizė. Tai vėlgi ta analogija su gyvūnu. Teko matyti gyvūnus, pavyzdžiui, žiūrinčius televizorių. Jie žiūri visai kitaip galbūt. Akis ir kiaušiniai skaičiasi vietomis. Jaučio akis yra įstatoma į vaginos prieangį. Įsivaizduoju, kaip tai turėtų atrodyti? Yra kitos scenos, kur irgi tarp kojų, sakykime, tarp kojų yra sutraiškomi kiaušiniai, kurie bėga šlaunimis ir varva žemėn. Čia tas pats, va tą jau sakyje, aš apie literatūrą dabar. Aš manau, kad gyvūnai vis dėlto gal iš pradžių daryti apie gyvūnus laidą, ne apie savo šeimininkas. Apie ką darytų tavo šuo? Neturi šuns. O kas suvalgė tavo kameros laidų? Draugas šuo. Turi žiūrkės. Apie ką darytų tavo žiūrkės? Aš manau, mano žiūrkės darytų laidą apie žiūrkį vėdavęs iš pradžių. Mano viena žiūrkė neturi vėdavęs. Ir dėl to jis yra labai žmogiška. Kai žmogus atlieka transgresyvų jausmą, jaučiasi, kad jis pats tampa įrankiu tam tikrų besmenį. Tarsi ore atmosferoje, pokalbiuose susikaupė toks energijos pliūpsnis, kuris tam tikrų momentų įsikūnyje į vieną iš dalyvių ir jo rankomis, jo kojomis, jo dantimis ar liežuviu išsilieja.
toje vietoje yra tam tikras besmeniškumas, kuris leidžia sakyti, kad tas žmogus neįžeidžia manęs, neužgauna manęs. Net nežinai, to linksmina, nes tas agresyvus veiksmas jis nėra aracionas, tai nėra pramoginis kiaušinių daužimas. Va čia ką aš matau, iš ryto buvo labai švaru ir aš kiek žinau, nors aš to nemačiau, čia tu prišiukšlinai. Ir prišiukšlinai ne taip, kad aš paimčiau ir surinkčiau tą šiukšlę, bet šiek tiek išvalyti. Aš esu darbuotojas. Gerai. Rytoj. O tu direktorius esi? ŠMC direktorius gal? Pats direktorius ir atsiusi darbuotoją. Ne, aš kaip žavu, pažiūrėkime. Tik tiek? Čia aš atstovauju instituciją, čia tokia ŠMC televizija. Žinot, aš čia toks klausimas. Ką palauk, tai ką tu reikia, šliaptel dar ką? Mes jau šitą. Tai tu supras, kad montavimas, tai yra montavimas, o tu dabar ką tu darai, tu nori dabar sumontuoti realiame laike, ne, va dabar va taip vaidinti. Ne, gerai, pradėjau, klausau jūs. Čia aš jums šiandien kur skambinu, aš jau atsimenu, perspėjau, čia toks atvejais aš norėjau pasikonsultuoti. Taip, aš... Žinot, aš kaip nufilmavau, nu kaip žmonės, būtiniam sąlygom, ta prasme būtė. Ir dabar susidūrėjau su tokia problema. Ir mes čia padarėm taip jau keletą filmavimų ir jau eteryje jau transliacija yra įvykusi. Ir čia jau post factum dabar kreipėsi toks vat, Petrovičius, pareiškė pretenzijas, kad jisai, jo niekas neklausė apie sutikimą filmuotis, jisai buvo nufilmuotas, jam buvo taip sumokėta, tarsime, iš ankstinis honoraras, tai, nu, tarsime... Tai atsiprašau, kokia bet, tarsime, sakykite, ten stambių planų jisai paimtas, portretuojamas ar kaip? Tai, tarsime, taip, kadre jisai tik ir yra, ten, tarsime, daugiau nieko aplinkų ir nėra. Jo. Yra kai kurios senos, kur ten, tarsime, yra daug žmonių, bet šiaip tai personažas pagrindinės veikiantis. Ne, klausyk iš šitą Eglės. Galima jūs Eglė vadinti, taip? Nu, prašau. Rakauskaitė, taip? Tai gal Rakausko to fotografo dukra? Aš čia atėjau su reikalo. Bet, o jūs ką nors gaminat šiaip? Nu, kokį nors daiktą? Ne, kaip daiktą? Jūsų mintis krypsta kur? Ne, nu tai visų pirma, prieš filmuojant reikia gauti raštišką sutikimą tam žmogui. Paskui prieš... Raštišką, tai žodinio jau... Taip, nu, geriausia raštiškas ten. Ir dar vienas dalykas, reikia parodyti tą medžiagą, tą jau sumontuotą, nu, kad... Komentarus gal pasilaikyti savo. Klausykai, nežinau, kaip man elgtis, nu, ką man sakyti, reikia tam advokatai paskambinti. Gal jisai man pasiūlys, ką nors. Jūs turbūt ne savo kolegai? Ne savo kolegai. Savo advokatai paskrėdė. Ne, žodžiu.
mes ištirsim. Ate. O, žiūrėk, jau dar žinučių gavau. Grasinančių. Iš kur tą švarką gavai? Čia man žinutė prašė. O, baltinis savo. This is Thomas, who is the future character of CCTV. I hope there are no shadows in his face and no shadows in his heart after this game, right? It was pretty tough, I have to say, but I'll forgive you for that. Did you enjoy? I enjoyed, yeah, what can I say? It was quite heavy. I didn't do any sports for a long time, so... But it's good to keep it up here, maybe next week again. Definitely. Yes, I could use some exercise. You kicked the ball once, right? I mean, like you hit the goal, the hole, goal. No, I didn't score. I tried three times, but I didn't score, unfortunately. Oh, so I was more optimistic about you. Where did you find him? Well, on the street. I fought in the toilets. Did you find the toilets? Do you play often in Holland? Sorry? Do you play often in Holland? I'd never play for you. Really? No. But yeah, I mean, you look pretty, you have pretty kind of high technique. A what? Pretty good technique. Yes, I used to do it a little bit when I was about 10, but that's quite a while ago. Строит хорошо.